pasusmonis, kurie manome, kad mūsų valstybė, kuri panašiai vykuma, ruošiamės iškelt pilietišką gyvybę ir atsakingą gyvenimą, kurio taip ir nesulaukėme ateinant savaime, turime jį atvesti per savo asmenį, pažadinę piliečius, čia bičiulis toks kalba, kaip čia rinkimai, sakau, manau ir tikrai manau, kad mes dar ne tik tai, bet turime išsiugdyti ir savo rinkėją, šviesti jį, kai kas sako, programa per sudėtinga, manau, mes turime ugdyti žmonės į kitos programos, kad jie būtų mūsų krašto bendrautoriai, dalyviai, taigi mes tarsi dykumoje šaukiančiojo balsas, ir iš dykumos, iš tos pilietinės dykumos ruošiamės įskelti gyvybę. Taigi linkiu savo ir jums to entuzijazmo, tos dvasinės jėgos, kad pažadintume užsnūdusį žmogiškumą. Mus mygdėte krepšinių alum, daugumos jaunimus stengiamės būti, pasistengsim, kad jie toliau būtų piliečiai, ne tik vartotojai. Ir ta tokia vartotojiška sąmonė daug, kad tiesiog nualino ir mes praradom žmogišką jautrumą. Ir manau, pats paliūdėjo tos pedofilijos bylos klausimas, kai daugelis žmonių sako, trūksta informacijos, neaišku, taigi žmogaus abejingumas, kito žmogaus kančia ir panašiai. Taigi ateinam tiesiog į dykumą, atsinešam savyje entuzijazmą, žmonišką garbingumą, teisingumą. Ir manau, šito keliu mes pažadinsim kraštą gyvenimui. Gyvenimui, kurio daugelis laukė, bet labai daugelis nenorėjo būti bendrautoriais. Taigi sveikinu visus šitoje progoje, galbūt prisiminsim ją ilgus laikus, nes tai pradmenys mes gimdo, manau, naują politinį mąstymą, pagarbą žmogui iš tos rinkos ekonomikos, sako, ne daiktai yra svarbu, bet žmogus svarbiau būti, nei turėti. Ir daugelis žmonių už aukštų tvorų gal supras, kad turėti daug pastatų nereiškia turėti namus. Taigi nuostabu, linkiu savo ir jums to gero darbo. Perduodu toliau mikrofoną mūsų susirinkimo pirmininkai Evelinai.